Sveiki, Marijampolės televizijos eteryje penktadienio žinios. Laidos pradžioje pristatau naujienas trumpai. Marijampolėje atidarytas atnaujintas Autoforumo automobilių centras. Dvinariai mokėjimo už atliekų tvarkymą sistema vis dar kelia klausimų. Marijampoliečiai labdaros renginiui Aš noriu matyti pavasarį paaukojo 9000 eurų. Vakar Marijampolėje duris atvėrė atnaujintas automobilių centras Autoforumas. Po rekonstrukcijos jame bus prekiaujama ne tik BMW, bet ir Jeep bei Fiat automobiliais. Atidarime pasidžiaugta, kad dar vienas stambus verslo atstovas sparčiai auganti tarptautinė įmonių grupė atrado Marijampolę. Marijampolėje atidarytas atnaujintas Autoforumo automobilių centras. Po rekonstrukcijos jame bus prekiaujama ne tik BMW, bet ir Jeep bei Fiat automobiliais. Salono atnaujinimas ir plėtra Marijampolėje įgyvendinta po to, kai Autoforumo kontrolinį akcijų paketą įsigijo tarptautinė įmonių grupė Modus Group. Savivaldybės mero pavaduotojas Povilas Isoda pasidžiaugė, kad dar vienas stambus verslo atstovas sparčiai auganti tarptautinė įmonių grupė atrado Marijampolę. Jūsų pasirinkimas būtent kurtis Marijampolėje, tai rodo, kad šito regiono, ypatingai mūsų miesto, tas ekonominis išsivystymas jau yra tokiam lygiai, kad automobilių verslas, reiškia, potencialūs klientai čia yra. Tai mums kaip ir pripažinimas, mums visiems turi vadinti ne tik savivaldybė, bet ir visam verslui, kad, reiškia, einame teisingu keliu. Tai linkiu tik tai daug gerų klientų, manau, kad klientai pajus tą ir kokybę pasikeitusią, ir aptarnavimą, ir tą asortimentą automobilių. Tai daug klientų, kad investicija pasiteisintų ir sėkmingai veiktumėt Marijampolėje. Salono atidarymo proga marijampoliečiams buvo pristatytas naujausias BMW 5 modelis, kuris pasižymi ne tik efektyviu varikliu ir dailesniu dizainu, bet ir autonominio valdymo funkcijomis. Eksponuojamame asortimente pravažumo savybėmis išsiskiriantys Jeep visureigiai. Anksčiau mes buvome tik tai autorizuotas BMW automobilių pardavimo salonas ir servisas. Nuo šiol gamą papildo ir Fiat Professional ir Jeep automobiliai. Taigi pas mus bus galima įsigyti ir šių automobilių, ir atsarginių dalių jiems, aksesuarų, taip pat visas serviso paslaugas. Ir galbūt didžiausia mūsų stiprybė yra ta, kad pas mus galima gauti viską iš vienų rankų. Tai gali įsigyti ir verslui skirtą komercinį transportą, ir šeimininį automobilį, ir prabangų limuziną, ar Jeep automobilį, su kuriuo gali drąsiai važiuoti į bekelę. Salone veikia oficialus šių gamintojų servisas ir keibulų remonto dirbtuvės, kuriuose bus remontuojami jau minėtų ir kitų markių automobiliai. Mūsų darbuotojai yra apmokinti gamintojo mokymuose, naudojam sertifikuotą įrangą. 2008 metais atidarėm plus modernų keibulų remonto barą, taip kad galim aptarnavimo paslaugas pasiūlyti nuo A iki Z. Pasak Naruševičiaus, vietos verslo įmonėms itin aktualu, kad Marijampolėje atsiranda oficialus Fiat salonas ir aptarnavimo centras. Mačio gamintojo modeliai yra mėgstami Lietuvos verslo dėl savo efektyvumo. Bendrovė Autoforumas Marijampolėje įkurta 1999 metais. Joje dirba 21 darbuotojas. Vakar Marijampolėje aplinkos ministerijos atstovai susitiko su atliekų tvarkymo centrų vadovais ir specialistais. Susitikime aptarta naujoji dvinarė įmokų už atliekų surinkimą ir tvarkymą sistema bei kiti aktualūs klausimai. Tai jau 8-asis aplinkos ministerijos atstovų išvažiuojamasis posėdis Lietuvos regionuose.
Viena aktualiausių ir daugiausia diskusijų kelianti tema – naujoji dvinarė mokesčių už atliekų surinkimą ir tvarkymą sistema, kuri vienur jau įgyvendinta ir pradėjo veikti, o kitur tai daryti vis dar delsiama. Marijampolės regionas pirmasis Lietuvoje šią sistemą įdiegė ir jį pradėjo veikti nuo šių metų pradžios. Dar 12 metais vyriausybės lygmeniu buvo priimti nutarimai, kad mokestis už atliekų tvarkymo sistemos veikimą, jų perdirbimą būtų išgrynintas ir išaiškintas nuosekliai gyventojams ir atliekų gamintojams, jų turėtojams. Todėl tas parengiamasis laikas ilgai užtruko ir paskutiniai vyriausybės nutarimai buvo priimti tik tai praėjusiais metais balandžio 20 ir užbrėžta linija, kad ta naujoji tvarka ir sistema mokestinė privalo įsigalioti nuo sausio 1. Tai labai džiaugiuosi ir dėkingas savivaldybių atstovams ir kitoms jose veikiančioms organizacijoms, kad vieningai buvo sutarta, jog šita sistema įsigaliotų nuo sausio 1. Norėčiau pažymėti, kad Lietuvos mastu tokia vieninga sistema veikia tik tai Marijampolės regione. Kitose jinai dar įdiegiama su tam tikrais atidėjimo terminais. Tai vienur nuo balandžio 1, kitur nuo gegužės 1 įsigalioja. Ir tik tai tokių kyla neaiškumų atliekų turėtojams, ką tai reiškia – pastovioji ir kintamoji dalis. Anksčiau už atliekų surinkimą ir tvarkymą Marijampolėje tarifas buvo 2,80 €. Dabar nustatytas 2,11 € tarifas, kuris yra išskaidytas į dvi dalis. Pastovioji dalis yra tiems gyventojams, kurie yra deklaravę bute ar name gyvenamąją vietą, nepriklausomai ar toje vietoje vykdo veiklą ar ne. Pastovioji dalis skirta jau sukurtos sistemos – savartynų, žaliųjų, stambiųjų atliekų aikštelių išlaikymui. Kintamoji dalis – tai tie kaštai, kurie susiję su sukuriamomis atliekomis, kurias reikia rūšiuoti, perdirbti, iš jų susidaro antrinės žaliavos ir šiukšlės, laidojamo savartynė, už jas valstybė yra įvedusi ir ekologinį mokestį. Sistema nuo naujų metų pradėjo galioti ir matom, kad dar reikalingi yra pakeitimai. Pakeitimai yra labai svarbus ir svarbus tiem žmonėm, kurie turi mažas pajamas. Strateginiam atliekų tvarkymo plane yra išraiška tokia, kad įmoka už atliekas negali viršyti 1% disponuojamų nekilnojamo turto objekto lėšų. Tai kaip pavyzdys, jeigu gauname kaip sakys žmogus, jeigu gauna į rankas apie 200 € arba tiksliai 200 € pajamų, tai mokestis už atliekas negali viršyti 2 €. Kompensacijomis mažiau pasiturinčioms šeimoms Marijampolės savivaldybė iš biudžeto už šiukšlių surinkimą ir tvarkymą skirdavo apie 15 000 €. Nuo sausio 1 dienos yra mokėjimas pagal sutartis ar ne, jau tai yra Marijampolės apskrities atliekų tvarkymo centro kompetencija ir atliekų tvarkymo centras turėtų, manau, galvoti, kaip protingai pasielgti ir kaip perrašyti sąskaitas būtent tiem žmonėm, kurie tikrai yra mažiau pasiturintys. Aplinkos ministerijos inicijuotame susitikime Marijampolės regiono savivaldybės buvo giriamos, kad jos sugebėjo susitarti ir priimti jau nuo šių metų pradžios vieningus atliekų tvarkymo mokesčių dydžius. Susitikime dalyvavę aplinkos ministerijos atliekų valdymo skyriaus vedėja Laura Zukė ir vyriausi specialistai Agnius Rudminas bei Gintarė Klovienė su regioninių atliekų tvarkymo centrų vadovais bei savivaldybių specialistais aptarė su naujaja apmokestinimo sistema susijusius klausimus, išklausė pastabas. Susirinkime buvo tartasi dėl iškilusių problemų, kylančių skaičiuojant mokesčius už atliekų tvarkymą. Ministerijos atstovai pabrėžė, kad visos pastabos bus pateiktos svarstyti vyriausybei, todėl gali atsirasti naujų pakeitimų nustatytoje mokesčių skaičiavimo metodikoje. Vakar kultūros centre Marijampolės apskrities Lions klubas marijampoliečius pakvietė į labdaros renginį Aš noriu matyti pavasarį. Surinktos lėšos per 9 000 € bus skirtos Marijampolės savivaldybės aklųjų ir silpnaregių žmonių poreikiams tenkinti bei kitiems labdaringiems tikslams. Jau tapo gražia tradicija, kad kiekvieną pavasarį Marijampolės apskrities Lions klubas organizuoja labdaros renginį Aš noriu matyti pavasarį. Tai jau 12-asis šio klubo labdaros vakaras sukvietęs pilną kultūros centro salę žmonių, norinčių padėti silpnesniems už save. Pradėdamas renginį, klubo prezidentas Sigitas Valančius dėkojo marijampoliečiams, kurie dosniai aukoja likimo nuskriaustiems žmonėms. Mūsų tikslas yra pritraukti Marijampolės visuomenę į labdaros ir paramos veiklą, nes mūsų Liūtų Lions klubo šūkis yra mes tarnaujame.
Ir štai šitos surinktos lėšos jau 12 kartą yra skiriamos mūsų remiamoms įstaigoms paremti. Tai daugia funkcijos centras, žiburėlis, vaiko dienos centras, bet pagrindinė mūsų misija yra remti akluosius ir silpnaregis. Renginio Aš noriu matyti pavasarį dalyviai kilniam tikslui paaukojo daugiau nei 9000 eurų. Jie atiteks ne tik Marijampolės vaikų dienos centrams, Žiburėlio mokyklos daugiafunkciam centrui, bet ir pavienių asmenų turinčių minėtą negalę specialiesiems poreikiams tenkinti. 2017 Lions judėjimui išskirtiniai tarptautinė organizacija mini 100 metų jubiliejų. Visų pasaulio Lions klubų pagrindinė veiklos kryptis yra pagalba regėjimo negalę turintiems žmonėms. Marijampolės apskrities Lions klubas gyvoja 15 metai, jis vienyje 25 įvairių profesijų vyrus, kuriuos sieja tarpusavio supratimas, tolerancija ir pasiryžimas padėti kitiems. Šiemet klubas marijampoliečius pakvietė į režisieriaus Aido Giniočio pastatytą spektaklį Vardantos. Nors ši Petro Vaičiūno pjesė parašyta prieš 90 metų, tačiau aktualumo nepraradus ir šiandien. Mat, situacija metams bėgant mažai te pasikeitė ir šiandien įstatymai leidžiami su spragomis, klesti piknaudžiavimas ir kišininkavimas. O dabar kviečiu susipažinti su savaitgalio renginiais. Rytoj 10 valandą prasidės visuotinė švarinimuose akcija Darom. 14 valandą Tautkaičių klojimo teatras Gegnė kviečia į spektaklį Cirkas be pinigų. 17 valandą Kalvarijos savivaldybės kultūros centre vyks mistinis folk miuziklas Saulės ratu. Rytoj Marijampolės kultūros centre savo gimtadienį paminės Baraginės jaunimo kapela Svaja. Prieš 18 metų liaudiškos muzikos mylėtojai nusprendė susiburti į kapelą, pavadino ją romantiškai Svaja. Joje muzikuoja išskirtina jaunimas, kolektyvo narių amžiaus vidurkis 25 metai. Mes kaip sugebam susiburti jaunimas. Ir todėl ir jubiliejinį tokį darom savo šventę jubiliejinę 18 metų, ne kaip įprasta, kad 10-20, o mes, kadangi jauni, mes darom 18 metų. Kadangi tai jaunimo kapela, tai ir repertuaras šiek tiek kitoks neįprastai atlieka kaimo kapelos. Grojam savos kūrybos labai nemažai, bet grojam taip pat ir tradicinę liaudies muziką, dalyvaujam įvairiuose liaudiškuose konkursuose, kaip Grok Jurgelis, televiziniuose projektuose. Tiesiog grojam visą liaudišką muziką. 18-ąjį gimtadienį Baraginės jaunimo kapela Svaja Marijampolės kultūros centre paminės rytoj 16 valandą. Tikimės žiūrovų, įvairiaus amžiaus žiūrovų tikimės. Sekmadienį 17 valandą Marijampolės Švento Arkangelo Mykolo bazilikoje sakralinės muzikos vakare koncertuos Vilniaus savivaldybės choras Jauna muzika. Sekmadienį 20 valandą ant Marijampolės piliakalnių vyks projekto Sūduvių ugnys budinams vietą finaliniai renginiai. Organizatoriai kviečia dalyvauti. Tai tiek informacijos šį vakar. Dėkoju už dėmesį ir linkiu šilto ir jaukaus savaitgalio. Iki pasimatymo. Naujai atidarytoje klinikoje Prodenta adresu Vytauto gatvė 42 Marijampolėje dirba profesionali ir kvalifikuota gydytojų komanda. Dantų implantaciją atlieka medicinos mokslų daktaras Algirdas Puišys, gydytoja periodontologė Aušra Znamenskaitė, gydytojas burnos chirurgas Mindaugas Levickas. Klinikoje dirbama su pasaulyje žinoma šveicarų dantų implantų firma Straumann. Implantams viso gyvenimo garantija. Klinikos atidarymo proga specialios nuolaidos ir nemokama konsultacija. Registracija telefonu plus 370-670-93-903 plus 370-670-93-903.
Informacija apie savaitgalio orus Marijampolėje. Ši naktis bus apsiniaukusi lis. Pūs vakarų krypties vėjas 7 metrų per sekundę greičiu. Naktį termometras rodys apie 6 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus apsiniaukusi su pragiedruliais, numatomi nedideli krituliai. Vėjas vakarų, jo greitis 9 metrai per sekundę. Dieną oras sušils iki 8 laipsnių. Sekmadienis bus apsiniaukęs lis. Pūs šiaurės vakarų krypties vėjas, jo greitis 7 metrai per sekundę. Dienos temperatūra 5 laipsniai šilumos.